Komisijos nariai iš karto rodys taškus. Kiekvienas komisijos narys gali parodyti, jeigu gerai atsimenu, iki 100 taškų. Nes yra 5 kategorijos, kiekviena iš jų yra vertinama iki 20. Vadinasi, maksimalus vieno teisėjo balas gali būti 100 taškų, bendras 300 taškų. O į viešą kvalifikacijų surinko 240. Tai vidurkis yra po 80 taškų nuo kiekvieno teisėjo. Ir sportininkas užims iš karto po kvalifikacijos vietą ir lauks, ar jį kas nors nuvers ar ne. Taip, ar jį išstumtų? Paskutinis triukas.